Iš apaštalų darbų. Viešpaties angelas prabilo į Pilypą ir pasakė: kelkis ir vidurdienį nueik ant vieškelio, kuris eina iš Jeruzalės į Gazą. Jis visiškai tuščias. Susiruošęs jis išėjo. Ir štai bevažiuojas etiopietis eunuchas, Etiopijos karalienės Kandakės dvariškis, viso jo iždo valdytojas. Jis buvo atvykę Jeruzalė pasimelsti, o dabar keliavo namo ir sėdėdama savo vežime skaitė pranašą Izaiją. Dvasia tarė Pilypui: prieik prie šito vežimo. Pribėgęs Pilypas išgirdo eunuchą skaitant pranašą Izaiją ir paklausė: ar ir supranti, ką skaitais? Šis atsiliepė: kaip galėčiau suprasti, jei man niekas nepaaiškins? Ir jis pakvietė Pilypą lipti į vežimą ir sėsti šalia. Knygos skyrius, kurį jis ką tik skaitė ir skelbė, tarsi avį vedė jį į pjovyklą, ir kaip ėriukas, kuris tyli kerpamas, jis netvėrė savo lūpų. Jis liko pažemintas ir beteisis. Kas apsakys apie jo giminę, jeigu jo gyvenimas žemėje buvo nutrauktas? Eunuchas paklausė Pilypą: prašom paaiškinti, apie ką čionai pranašas kalba? Apie save ar apie ką kitą? Tuomet atvėręs lūpas ir pradėjęs nuo to skyriaus, Pilypas jam paskelbė gerąją naujieną apie Jėzų. Keliaudami toliau, jie atvyko prie vandens. Štai vanduo, tarė eunuchas, kasgi kliudo mums pasikrikštyti? Jis liepė sustabdyti vežimą ir jie abudu, Pilypas ir eunuchas, išlipę nuėjo prie vandens. Pilypas jį pakrikštijo. Išėjus iš vandens, viešpaties dvasia pagavo Pilypą. Eunuchas daugiau jo nebematė, tik džiaugdamasis traukė savo keliais. O Pilypas atsidūrė Azote, iš ten keliaudamas skelbė evangeliją visuose miestuose ir taip atvyko į Cezariją. Tai Dievo žodis. Visi pasaulio kraštai, sveikinkit Dievą. Visi pasaulio kraštai, sveikinkit Dievą. O tautos imkite garbinti Dievą, skelbkite jo garsingąją šlovę. Jis mums gyvybę gražina, neleidžia suklupt mūsų kojos. Visi pasaulio kraštai, sveikinkit Dievą. Ateikit visi, kurie gerbėte Dievą. Pasiklausykit, aš jums apsakysiu, kokių didingų dalykų man jis padarė. Šaukiausi jo aš savo burną, mano liežuvis teikė jam šlovę. Visi pasaulio kraštai, sveikinkit Dievą. Dievui šlovė, jis mano maldos neatstūmė, buvo man maloningas. Visi pasaulio kraštai, sveikinkit Dievą. Alleluja, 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 alleluja.
aščia su gyvoji duona, nužengus iš dangaus, sako Viešpats, kas valgys tą duoną, gyvens per amžius. Alleluja, alleluja, alleluja. Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Joną. Jėzus kalbėjo miniai: niekas neteis pas mane, jei mane pasiuntęs tėvas jo nepatrauks. Ir tą aš prikelsiu paskutinėje dieną. Pranašų parašyta: ir bus visi mokomi Dievo. Kas išgirdo iš tėvo ir pasimokė, ateina pas mane. Bet tai nereiškia, jog kas nors būtų tėvą regėjęs. Tik tai, kuris iš Dievo yra, tas jį regėjo. Iš tiesų sakau jums, kas tiki, tas turi amžinąjį gyvenimą. Aš esu gyvenimo duona. Jūsų tėvai dykumoje valgė maną ir mirė. O štai ši duona yra nužengusi iš dangaus, kad kas ją valgys, nemirtų. Aš esu gyvoji duona nužengusi iš dangaus. Kas valgo tą duoną, gyvens per amžius. Duona, kurią aš duosiu, yra mano kūnas už pasaulio gyvybę. Girdėjote Viešpaties žodį. Šios dienos skaitiniuose mes girdėjome iš apaštalų darbų gan keistoką istoriją apie tai, kaip etiopietis eunuchas, sėdėdamas vežime, keliauja iš Jeruzalės namo. Ir keliaudamas, jisai garsiai skaito pranašo Izaijo knygą. Ir kaip vėliau paaiškėja, pasirodo, jis skaito, bet jisai nesupranta, apie ką jis ten skaito. Kaip keistokai skamba, ar ne? Dabar sunku turbūt būtų įsivaizduoti, kad kas nors keliaudamas, ar tai lėktuvu, ar autobusu, ar traukiniu, skaitytų knygą, kurios nesuprastų. Na, suprastų žodžius, aišku, bet nesuprastų konteksto, apie ką ten eina kalba toje knygoje. Klausimas yra labai paprastas. Kodėl eunuchas skaito pranašą Izaiją? Na, prieš tai mes girdėjome, kad eunuchas buvo nuvykęs į Jeruzalę pasimelsti. Tai kažkokiu tai būdu sužinojo, kad Jeruzalėje yra garbinamas tikrasis Dievas. Ir tikriausiai Jeruzalėje jis ir įsigijo pranašo Izaijo knygą. Tačiau mažai žinodamas apie hebrajų raštus, apie hebrajiškus išsireiškimus ir kontekstą, jis nesupranta, kas ten parašyta, bet atrodo, kad nori suprasti, kas ten parašyta, tik nėra kas jam paaiškintų. Ir vat tuo momentu Dievas įkvėpė Pilypą, kuris buvo vienas iš septynių apaštalų paskirtų diakonų, skelbti Dievo žodį, evangelizuoti žmonės. Ir štai šventosios dvasios įkvėptas Pilypas prieina prie keliaujančio karietoje eunucho, kuris skaito vieną iš didžiųjų pranašo Izaijo pranašysčių apie ateisintį ir kenčiantį išganytoją. Ir Pilypas jam paaiškina tą pranašystę ir paskelbė jam gerąją naujieną apie Jėzų. Bet kas stebina šitoje istorijoje, tai iš tiesų tas eunucho tikėjimas. Kad eunuchas
tikrai taip pat yra Dievo įkvėptas, kaip ir Pilypas, tas jo tikėjimas veda prie atsivertimo ir prie troškimo priimti krikštą, apie kurį kalba Pilypas. Šiandien mes Evangelijoje girdime Jėzų sakant, kad niekas neteina pas mane, jei mane siuntęs tėvas jo nepatrauks. Jėzus kalba taip pat apie atsivertimą. O tai yra ne kas kita, kaip Dievo darbas mumyse. Tai ne mes iš tiesų ieškome Dievo, bet Dievas pirmiausia eina ieškoti mūsų. Ir veda mus link to, kad mes pradedame trokšti, ieškoti Dievo. Nes Dievas pirmas mūsų pamilo ir pirmas mūsų eina ieškoti. Žinoma, reikia pritarimo. Iš žmogaus pusės reikia pritarimo ir sutikimo priimti tą Dievo kvietimą. Priimti tą, kas mūsų iš tiesų paskui ir perkeičia. Perkeičia mūsų širdį, perkeičia mūsų protus. Priimti Dievo malonę. Tačiau nuo mūsų priklauso, ar mes eisime ir kada ir kaip eisime prie Jėzaus. Bet tėvas kviečia mus tikėti Jėzumi. Jo bažnyčia lygiai taip pat, kaip jisai kvietė ir eunuchą. Jis įkvėpė eunuchą įsigyti tą pranašo Izaijo knygą. Jis įkvėpė jį skaityti ir jis taip pat įkvėpė Pilypą ateiti prie eunucho ir jam paaiškinti, ką jis iš tiesų skaito ir kas yra per kontekstas pranašo Izaijo knygoje. Teko skaityti vieną tokį pasakojimą, tokią istoriją apie vieną teologijos studentą, kuris ateina pas teologijos profesorių ir jisai jam sako, aš daugiau nebegaliu tikėti į Dievą. Ir tas profesorius didžiausiai studentų nuostabai jam sako, tikriausiai aš tau turėčiau tave už tai pasveikinti. Ir studentas labai nustebęs klauso, profesorius sako, ką jūs norite tuo pasakyti. O profesorius sako, Dievo paveikslas, kurį tu turėjai, jis tikriausiai yra iškreiptas, kurį tau iš tiesų reikia atmesti. Vat dažnai tai būna ir su mumis. Kai mes netikime Dievu, mes nepažįstame iš tiesų to tikro Dievo įvaizdžio, tikro Dievo, kuris atėjo, tapo žmogumi. Mes turime dažnai kažkokius susikurtus Dievo įvaizdžius. Ar iš mūsų patirties, iš mūsų vaikystės atėjusios, kaip mes suprantame ir įsivaizduojame, koks yra tas Dievas, bet mums pažinti Dievą pirmiausia reikia pažinti Jėzų. Skaityti Evangelijas ir per jas atpažinti Jėzų, kuris mums duoda suprasti, koks yra tas Dievo įvaizdis, koks yra tikrasis Dievas, kuris dažnai skiriasi nuo mūsų patirčių ir nuo mūsų susidarytos nuomonės, kas yra Dievas ir koks jis yra. Kita šios dienos mintis, tai ką Jėzus šiandien sako, aš esu gyvybės duona. Aš esu gyvoji duona nužengusi iš dangaus. Jūsų tėvai dykumoje valgė maną ir mirė, o štai ši duona yra nužengusi iš dangaus, kad kas ją valgys, nemirtų. Natūralus yra dalykas bijoti baimės. Kodėl žmogus bijo? Bijoti mirties, atsiprašau. Kodėl žmogus bijo mirties? Yra įvairių priežasčių. Kartais dėl to, kad žmogus jaučiasi nepasiruošęs dar mirti, daug gal dar dalykų yra nepabaigtų, nepadarytų ir žmogus natūraliai bijo mirti. Mes dalyvaujame Eucharistijoje ir mes priimame gyvąjį Dievą.
tas, kuris nugalėjo mirtį. Mes maitinamės Dievu, tuo, kuris yra prisikėlęs. Tas, kuris mirė ir savo mirtimi nugalėjo mirtį. Nežinau, jeigu esate matę tokį filmą Matrica, na, jis nėra gal toks labai krikščioniškas, ten daug yra suplaktų dalykų, bet paskutinėje serijoje, kuomet ta matrica nugali tą pagrindinį herojų, jinai tarsi perėžė jam krūtinę ir tarsi matrica laimėjo prieš tą Neo, kuris toks yra labai, nu, kaip Kristaus įvaizdis tame filme. Ir atrodo, jau viskas nugalėta, jisai miršta ir savo mirtimi jisai išsprogdina tą matricą, tą, kuris ten yra laikomas kaip na, esminis toksai pasaulyje blogis esantis. Tai labai panašu su Kristumi. Kristus miršta ir toje mirtyje jisai sunaikina mirtį, tarsi išsprogdindamas ją. Jėzus nužengia į pragarus ir net tenais jisai atsiveda savo tuos teisiuosius, duoda jiems amžiną gyvenimą. Tai kai mes dalyvaujame mišiuose, mes turėtume nebijoti mirties. Iš tiesų, jeigu tikime, kad Jėzus nugalėjo mirtį, mirdamas pats už mus visus ir nugalėdamas ją, kai mes priimame gyvą į Dievą, mes dalyvaujame jo aukoje, tai ko mes turėtume bijoti? Išėję iš bažnyčios, mes esame su Dievu. Dievas įeina į mus, tampa net mūsų kūno dalimi. Tai va ta žinia, kurią Jėzus šiandien taip pat ir mums sako. Kas valgo mane, tas gyvens per amžius, tas nemirs. Ta žinia, mes gyvename ir dabar šitame Velykų laike. Ir ta žinia gyvenkime kaip krikščionys visą likusį gyvenimą. Amen.